Labą dieną. Labą dieną. Ar mokykloje buvote pirmūnas? Ne. Ne, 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 ne. Visiškai ne. Nes, nu, pirmūnas šiaip savoka tokia, kuri gėdinga mokykloje, ne, nes, nu, blogai būtų. Bet net nebuvau toks talentingas, kad slėpčiau tai ir mokyčiaus ten kokiais šešetais. Turėdavau, ten baigdavau, nu, iki kokios šeštos klasės, tai žinoma, kad ten baigdavau turbūt dešimtukais, bet paskui kažkaip nelabai. Nėra prasmės, nes jeigu tau matematika yra peilis ir vėžį varantis daiktas, tai tu jo nesimoka ir viskas. Kur įstojate po mokyklas? Aš buvau įstojęs iš pradžių Klaipėdos universitetą. Čia buvo, Klaipėdos universitete buvo, buvau įstojęs į režisūrą. Bet buvo taip kvailai, kadangi būdavo akmens amžiaus laikotarpis 98 metais. Tai jeigu tu neturi atestato originalo, tai tu negali ten stoti, nes tu turi turėti visur originalo, o negali turėti 5 originalų, mes nepasidarydavom tiek. Tai kopijos netiko, o kopiją aš buvau palikęs pedagoginiam universitete. Buvau įstojęs jau į lituanistiką. Tai iš pradžių gailiaus, bet paskui supratau, kad viskas labai gerai, nes šiuo atveju pati specialybė mane visiškai ten tenkino, kai aš jau baigiau, tą supratau. Ir galiausiai supratau, kad visą kontekstą duoda miestas. Vilnius, kur sudaro didesnę dalį. O dar didesnę dalį mano, man atrodo, išsilavinimo, kokią aš jau ten turiu, jis nėra per aukštas. Davė mano barakas, kuriame gyvena, iš tikrųjų, nereali kompanija. Visi tokia bohemiška kompanija, kad aš ten, manau, kad mano pusė išsilavinimo ten priklauso šitai vietai. Gal galit papasakot apie gyvenimą barake? Nu, mes tikrai negerdom alkoholinių gėrimų. Taip, dažnai. Bet ne tam esmė, pas mus būdavo, kadangi mes buvom lituanistai, ir tuo metu kažkas buvo, matyt, pasidarė, ar čia po Černobilio, ar kažkas, ar prieš Černobilį, ne, prieš Černobilį. Buvo gimusi kažkokia bernų karta, kurie stojo į lituanistiką, ne dėl to, kad baigti kažkokius mokslus, o dėl to, kad jie buvo tikri lituanistai. Beveik visi vyresnių žmonė, ten porą, trejate metų, turėdavo, ar jau galvodavo išsileisti knygą kažkokią, buvo arba poetai, arba rašydavo prozą, prozininkai. Kiti muzikantai, mes paskui ten su laiku jau būdami trečiam, ketvirtam kurse susijungėm, susidraugavom, reiškia, su VU lituanistais, kurie ten kokie 20 metų jau mokosi. Ar nebūtinai lituanistai, šiaip humanitarinio, tokios atskirties žmonėmis. Ir pas mus vykdo visą laiką kokie nors performansai, tai koncertai, reiškia, tai nu, tokie buitiniai. Nuo gitarų pradedant, lėkščių, muzikų. Sudarėm tokią opoziciją visam pasauliui. Tai buvo mes, nu, man tai labai patiko ten. Iš esmės labai bohemiška aplinka buvo, visiškai. Ar kaip pat studentiškas bulvės? Su bulvėm būdavo sudėtingiau, nes šiaip ilgas procesas, jis reiks kusti dar. Tai mūsų pats tinkamiausias maistas būdavo makaronai ir ryžiai. Nu, nereikia skusti. Taip pat beveik skanu. Aš tai atsiveždavau dar iš mamos, aišku, visokių mėsos produktų. Ir savo, reiškia, mamos dėka esu dar ne vieną ir studentų jaučiu išlaikęs per tos 4 metus savo kotletais nustabiaisiais. Bet mes vis laik kiekvieną dieną valgydom tą patį makaronai, kokie nors mėsa, arba ryžiai ir mėsa ir daug padažų. Mes net jokaudom, kad su kečupu galima būtų ir spinteles pradėti valgyti. Ta prasme, jokių bėdų nebūtų. Labai skanu beje. Ar teko nusirašinėti? Viešpatie. Ne, niekada gyvenim. Ne, yra tokių disciplinų, kuriuose neįmanoma nusirašinėti, čia ne mokykla, čia ne, labiau ne vaikų darželis. Pavyzdžiui, mūsų tada dar lituanistikos fakulteto dekanas Petras Bražėnas buvo literatūros procesas tokia paskaita, kur nu, tai yra laikotarpis, visa 20 amžiaus lietuvių literatūra. Kad ir kokia ten skurdybė būtų, bet susidaro ten šiokių tokių tų autorių. Ir egzo pradžia, visi, aiškia, dekanas išdalina, nu, visi turi knygų, va, po kokias, nu, po 40 kg knygų atsinešė kažkiek porą maišų. Ir jis sako, naudokitės, kuo norit, ir jis išeina. Aš tai visi, ypač panos puolo, ta prasme, į tas knygas viską nusirašo, neįtikėtinai. Nusirašom, nueinam, aiškia, atsakinėti jau. Aš sakau, dabar šitą, ką tu užsirašai, tu padėk, pasišnekam. Ir tada viskas to baigėsi, jis padarytų tokią meškos paslaugą. Tu lygi ir nusirašai, ir tu pamatai, kad mergaitė galvoja, viskas, aš jau nusirašiau, viskas, aš atėjau, dabar viską padarysiu. Tai čia buvo
tam tikrą provokaciją mąstyti su kontekstu, mąstyti plačiai. Jeigu tu nemastai, tu neatsiminsi tų datų, tu neišgalisi. Tai čia yra procesas, kad procesą turi suvokti, bet tu jo negali išmokti, pavyzdžiui. Tas pats, kas atmintinai mokysis, ką tu vakar veikėjai. Arba tu atsimeni, kad plovėsi ryte dantis, ar ne? Kad pusryčiavai, kad valgiai, arba... Nu, tu to nesimokai. Tai čia yra, jeigu tu, tau tas dalykas patinka, tu jį išjauti, jeigu ne, ne. Bet būdavo tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, lotynų kalba arba latvių kalba, nes mums būdavo skirtingų kalbų. Natūralu, nes... Arba prūsų kalba, saugo viešpatį. Dėl to prūsai ir išmirė, matyti, dėl tokios sudėtingos kalbos. Tai paprastas metodas yra ant nago, užsirašai su plonu šituo pieštuku, labai labai plonu pieštuku linksniuotės susirašai ir galūnės, jeigu lotynų kalba. Nu, kokios ten penkios linksniuotės, penki nagai, pirmo linksniuotė, antra, trečia, ketvirta, penkta, šešta ir viskas. Vykingiausiai buvo, kai iš vieno, ir nusilakuoju bespalvių nagų lakų, kurį pasiskolini iš savo kaimynių. Tada važiuoju vieną kartą rūlikų namo, ir į mano ranką žiūri tokia visai graži mergina ir galvoja, nes nu, mano nagai lakuoti ir dar aprašinėti kažko, galvoju, čia gal aš pasidariau. Tai tiek, bet tai ne, ne per daugiausiai, normaliai. Ar universitete buvote aktyvus? Tai jo, jau kai jau neišėdavo mokslai, mokslasi būti labai aktyviam. Tai mes pradėjom kurti atstovybę, atgaivinom iš esmės atstovybę studentų, lituanistikos fakulteto, kuri buvo prieš kokį 10 metų numirusi ir jau nieks jos neatsiminė. Aišku, ne aš buvau iniciatorius, bet aš paskui labai stipriai prie to prisidėjau. Ten buvo toks Julius Žiekas, jeigu kas, ai, nu, ką aš čia pasakysiu. Tai pradėjom daryti, paskui kaip mes pradėjom daryti ir apskritai visam pedagoginiam universitete. Tuo metu kažkokia karta buvo, kuri ten Dianos Kučaitė buvo tokia, kas nors žinosit, kuri irgi viską pradėjo daryti. Ir nu, visas atstovybės iš esmės sukilo ir susijungė tuo metu. Ir man atrodo, kad būdavo gan stiprus reikalai. Man ten dažniausiai rūpėjo kultūros visokie reikalai. Mes darydavom visokius renginius ir visą kitą, tai va šitie dalykai. Gal galėtumėt patarti 12-okam, kaip reiktų teisingai pasirinkti specialybę? Dabar viskas labai yra, man dabar nepatinka, kaip yra viskas. Tu stoji į kokią 60 specialybių ir tu nebežinai, ko nori. Žmogus nebežino, ko nori pats. Jeigu tu anksčiau galvodavau, kad aš stosiu būtent į tą arba į tą pakraipą, dabar man kad tik svarbiausia, kad tai būtų universitetas. Nu, aš jau nebekalbu apie aukštąjį mokslą, nes dabar ir kolegijos yra aukštasis mokslas. Dabar kur maždaug papuoliau, ten ir bus gerai. Ir tik labai nedidelė dalis žmonių įstoja ten, kur iš tikrųjų norėtų. O čia dar kitas klausimas dabar jau apskritai yra, kaip stoti, ar jeigu tu nesi labai labai geras mokinys, tai matyt reiks atprast su laiku baigti universitetą, jeigu tu nesimokai labai gerai arba neturi labai daug pinigų. Nes nu, kažkam reikia būti ir per vidurį. Tai aš nežinau, ar šiandien aš įstočiau į universitetą. Gal įstočiau? Gal.